Sveiki visi, dar kartelį sakai šį jūsų kanalą. Kągi, šiandien filmuoju jums šiek tiek kitokį filmuką šiam kanalui. Sakau, kad šiek tiek, todėl kad nėra visiškai skirtingas. Bet šitas filmukas nėra nei makiažo filmukas, nei apie kokius šešėlius, nei kažką panašaus. Šiame filmuke jau iš filmuko pavadinimo matote, noriu pakalbėti, pasidalinti su jumis savo pirmąją patirtimi ir įspūdžiais susijusiais su firma KL Polish, su nagų lakais iš firmos KL Polish, tai yra vienos youtuberės nagų lakų firma. Ir kadangi, nežinau, tikrai aš manau, kad iš jūsų bent kažkam tikrai patinka lakuotis nagus, patinka nagų lakai taip pat kaip ir man, esu nagų lakų fanatikė, tad jeigu jums įdomi mano patirtis, pirmieji įspūdžiai, tai pasilikite čia pasižiūrėti šį filmuką. Kągi, pirmiausia, pradėsime, sakykime, nuo techninių dalykų, tai yra mano patirties susijusios su apsipirkimu, sakykime, firmos puslapį, siuntimu ir taip toliau ir panašiai, žinoma, jūsų patirtis gali skirtis nuo manosios, nes mes gyvename skirtingose šalyse. Kągi, KL firma, KL Polish firma, tai yra merginos Kathleen firma, jos kanalas yra Kathleen Lights, jeigu jos dar nežinote, tai aš rekomenduoju jos kanalą, man patinka jos turinys asmeniškai. Jos kanalas, nesakyčiau, kad yra iš pačių didžiausių, tai yra neturi ten 10 milijonų tų prenumeratorių, bet yra vienas iš didesnių. Ir kągi, ji maždaug prieš pusantrų metų ar dviejus, dabar tiksliai nepasakysiu, sugalvojo išleisti savo nagų lakų firmą, nagų lakų liniją sukurti, taip sakykime, toje, kad jai pačiai labai patinka nagų lakai. Ir iš pradžių šitą firmą nesiūsdavo savo produktų į užsienį, taip sakykim, gal į keletą šalių, ar ne, jungtinėse valstijose, žinau, skaitant, bet gal į kokią Kanadą ir dar į kokią nuo šalį. Ir praėjusiais metais, gal apie lapkričio mėnesį ar panašiai, pradėjo siūsti į užsienį, tas international shipping, taip vadinamas, ar ne, tai yra, pradėjo į daugiau šalių siūsti savo nagų lakus, įskaitant ir Meksiką, tad aš labai apsidžiaugiau, nes yra daug firmų, kuriuose nebesiunčia ar niekada nesiunti savo produktų į Meksiką dėl muitinės problemų, dėl to, kad tikriausiai dingsta jų produktai ir taip toliau ir panašiai pakeliui. Tai, žodžiu, apsidžiaugiau, kad pradėsiu siųsti į Meksiką ir sakau, reikia išbandyti, pasinaudoti progą, nes kas, jeigu rytoj jau nebesiūs, ar ne? Ir tą pačią progą nutariau palaukti to Black Friday ir panašiai. Ir tiesą sakant, neatsimenu, ar tai buvo Black Friday proga, tai ką aš nusipirkau, ar ne. Tie nagų lakai. Bet žinau tik, kad aš susiregistravau jų puslapį ir gavau dar 10% nuolaidų kuponą. Tad jeigu pirmą kartą norite apsipirkti tam puslapį, tai užsiregistruokite, jums į pašto dėžutę, į elektroninį paštą gausite dar nuolaidų kuponą. Žinoma, galite kiekvienam pirkimui užsiregistruoti su kitu pašto adresu ir gauti tą kuponą, bet jeigu naudosite tą patį, tai negausite. Tai, žodžiu, mano pirkinys buvo dar su 10% nuolaida ir plus, kaip sakau, aš įsigijau tokį rinkinuką, trijų nagų lakų rinkinuką, kuris, sakau, nežinau, ar buvo Black Friday tai dienai skirtas ar ne, bet, žodžiu, buvo firma, sakykime, sudarė keletą rinkinukų, padarė, ar ne, su trim nagų lakais skirtingų spalvų ir neatsimenu, kiek ten tų rinkinukų buvo, bet aš pasirinkau vieną ir pliusą įsigijau dar atskirai vieną nagų laką. Rinkinukai kainavo $15, kiek matau, karts nuo karto vis ta firma padaro kažką panašaus, kartais leidžia pačiam pasirinkti nagų lakų spalvas, atakar buvo rinkinukai jau sukurti, jau padaryti, negalima buvo nieko keisti. Tai rinkinukė, kurį aš pasirinkau, buvo šitie trys nagų lakai, kaip matote, vienas tos kaip niūdinis, raudonas ir šiek tiek blizgus, tas, kurį matote ant mano tokių jau apibirėjusių truputėlį nagų, ar ne? Nes šiandien jau ketvirta diena, kai aš su šituo nagų laku. Tad rinkinukas kainavo $15, vadinasi, vienas nagų lakas man kainavo iš to rinkinuko $5, kas man pasirodė labai gera kaina, taip sakykime, ne mažiau negu 5 eurai. Ir atskiras lakas, kurį pasirinkau, tai šitas už tą jau
visą jo kainą, tai yra 8,50 dolerių, gal apie 7 eurus ar panašiai. Tai šitas toks karamelinės spalvos lakas yra, vadinasi Taurus, aš jį pasirinkau todėl, kad aš esu Tauras arba Jautis, tad būtinai jį turėjau turėti savo kolekciją, na tiesiog norėsiu turėti nagų laką su savo zodiako ženklu. O rinkinuke buvę ar esantys produktai ar nagų lakai, tai buvo šitas nudinis, vadinasi Aquarius, man atrodo Ketlin Lais yra vandenis. Toliau šitas raudonas Magic City, aš nesu raudonų lakų mėgėja, bet šitas man labai patinka, jis ne kraujo raudonumas, sakyčiau gal aguonos raudonumo ar panašiai, labai labai gražus nagų lakas. Ir šitas, kurį sakau, ant nagų lako vis apibirėjai, nagų turiu šiandien užsitepusi, tiksliau užsitepė prieš kelias dienas, tai vadinasi Kasiopija, toks tamsiai sakyčiau rudas gal su blizgučiais sidabrinės ir panašiai. Jeigu rasiu jos puslapyje nurodyta, kaip vadinasi, na kaip jinai apibūdina šias spalvas, tai aš jums parašysiu ant ekrano. Šitą, man atrodo, kai jinai rodė savo vienam iš filmukų, sakė, čia kaip naktinis dangus ar panašiai. Ir dar kalbant apie nagų lakus, bent jau mano tokia, na, tokį įspūdį susidariusi, kad jinai kiekvieną sezoną išleidžia naujas spalvas, naujus nagų lakus, tad aš nesu tikra, ar šituos nagų lakus dar rasite jos puslapyje, ar jie bus tik tai tam tikrą laiką, sakykime, jos puslapyje. Man toks įspūdis, kad jinai, na, juos atnaujina ir tam tikrus nagų lakus, sakykime, išima iš prekybos, bet gali būti, kad aš klystu, jeigu klystu, parašykite komentaruose. Tai tiek tokios techninės informacijos, tiesa, siuntimas man kainavo 9 dolerius 99, tai yra 10 dolerių į Lietuvą, nežinau, gali būti, kad tiek pat kainuoja, galbūt tiek pat kainuoja į visas pasaulio šalis. Ir užtruko 2 mėnesius, net daugiau, sakyčiau, gal 2 mėnesius ir savaitę, ar panašiai, į Lietuvą tikriausiai greičiau nukeliaus. Tai aš užsisakiau maždaug lapkričio pabaigoje šitą siuntinuką, kuris beje atkeliavo tokiam voke su burbuliniu popieriumi viduje, na toks tie vokai, kurie būna, sakykime, ant kurių būna viduje priklijuotas burbulinis popierius. Laukiu iš tiesų dėžutės, bet turbūt gal voką išsiųsti yra pigiau, aš taip spėjau, ar ne? Ir, sakau, užtruko daugiau nei 2 mėnesius, ar apie 2 mėnesius, nuo gruodžio gal prieš kalėdas, kažkada nuo gruodžio 20 ar panašiai, mačiau, kad UPS puslapyje per UPS siunčia, po to perduoda vietos paštui, ne, šalies paštui, buvo nurodyta, kad atkeliavo jau į šalį apie 20 gruodžio dieną ir nuo gruodžio 20 taip ir nepajudėjo, taip sakant, iš to taško, į kurį buvo nukeliavęs siuntinys. Ir maždaug sausio viduryje aš susisikau su firma, nes pasakiau, kad nuo gruodžio praktiškai vidurio siuntinys šalyje, bet iki manęs taip ir neatkeliavo per visą mėnesį. Gali būti, kad kalėdinis laikotarpis turėjo įtakos, nežinau. Tad firma paprašė manęs palaukti dar gal 2 ar 3 savaitės, nes kai kalbame apie užsienį siunčiamus siuntinukus, tai jų reikia tikėtis maždaug per 80 savaičių ar panašiai, priklausomai žinoma nuo šalies. Tai galiausiai atkeliavo, sakau, po dar 2 savaičių ar panašiai, būtent atkeliavo mano siuntinukas, įpakuotas į tą voką. Ir kalbant apie nagų lakus, sakykime, jeigu paklausite, ar tai geriausia nagų lakai mano išbandyti nagų lakai, tikrai ne, nes esu išbandžiusi nagų lakų, kurie yra pigesni ir laiko daug ilgiau. Ir kalbant apie laikymą, trumpiausiai man laikė šitie 2 šviesiausi, tai pavadinkam Aquarius ir Taurus šitie nagų lakai. Ką turiu menį? Iš tiesų, nei vienas iš 4, sakykime, arba labai mažai, minimaliai nubyra nuo, sakykime, ar ne, nuo nagų. Kas su jais vyksta, tai yra, kad apsitrina nagų galiukai, sakysite, tai yra normalu, ar ne, jeigu plauni indus ar panašiai, tai taip normalu, bet nesitikėjau, kad taip greitai, nes maždaug po 1,5 dienos, 2 tas įvyko su šiais 2 šviesesniais nagų lakais ir iš tiesų, na, mane labai labai nustebino. Irgi galite sakyti, tai turbūt nenaudoja jai to base coat, top coat ir panašiai, taip, bet vėlgi grįžtu prie tos
pačios tematikos. Yra pigesnių nagų lakų, kur ar jiems nereikia tos pagalbos, kaip aš sakau, ar ne, ir jie laiko man labai puikiai 4-5 dienas ar net ilgiau, nes aš tikiuosi, kad nagų lakas man daug maž padoriai laikys 4 dienas ant nagų, nes dauguma iš mūsų, arba bent jau aš dirbau 5 dienas per savaitę, tad jeigu vieną dieną tekdavo jau šiek tiek aptrupėjusiais nagais, sakykime, į darbą, tai nieko tokio, nes penktadienį grįždavo ir jau nusimdavo tą nagų laką, ar ne? Tai čia aš, na, tokios mano, sakykime, tai yra tai, ko aš tikiuosi iš nagų lako, kad man laikyto bent 4 dienas daug maž padoriai. Ir tai, kad po 2 dienų atrodė jau taip, lyg būtų praėjusios 5 dienas, tas man nelabai patiko, kalbant apie šios nagų lakus, žinoma, aš juos naudosiu toliau, galbūt su to top coat, base coat ir panašiai. Ir kiti du nagų lakai, tai yra šitas raudonas ir šitas su blizgučiais, man laikė geriau, maždaug 3 dienas laikė su tais būtent, kad be apsitrynusių nagų galiukų, taip sakant, ar ne, tas mane nudžiugino, ypač šitas spalva labai gražiai iš tiesų, tai galiu pasakyti, kad šitie mane, na, šiek tiek, sakykime, mažiau nuvylė, tai pavadinkime, ar ne, nes tas nusitrinimas nagų galiukų nebuvo toks akivaizdus arba ne taip greitai, sakykime, atsirado, ar ne, ir sakau, kalbant apie visus 4, labai mažai nutrupa bent jau nuo mano nagų šitie nagų lakai. Ir iš tiesų tai sakau, aš, jeigu klausite, ar aš išbandyčiau dar kartą, pirkčiau dar kartą šituos nagų lakus, na, šios firmos nagų lakus, ne šitas spalvas, žinoma, tai tikrai, manau, ateityje kažkada pirksiu, gal kai bus kažkokia akcija ar panašiai, ir vėl kokie rinkinukai ir panašiai, todėl, kad matau, kad firma išleidžia, nesakau, kad visas spalvas, bet yra spalvų, kurios tokios, na, rečiau randamos, ne visos firmos gal jos daro ir panašiai, kuria tas spalvas panašiai, tai tikrai, manau, susiviliosiu kažkada ir įsigyti. Ir jeigu klausite, ar rekomenduoju jums šiuos nagų lakus, žinoma, jeigu smalsumas, kaip sakant, jūs graužia, tai išbandykite, kodėlgi ne, bet jeigu asmeniškai manęs klausite, tai tikrai nėra patys na, ilgiausiai laikantis nagų lakai. Sakykime taip, ant mano nagų lakų, nes vėlgi, kiek žmonių, tiek skirtingų nagų. Ir kągi, iki čia mano ta apžvalga, norėčiau sakyti, kad trumputė, bet tikriausiai netrumputė, bet vėlgi norėjau pasidalinti įvairią informaciją susijusią su KL Polish nagų lakais ir mano pirmąją patirtimi susijusią su šiais nagų lakais, kurie, sakau, man patinka tuo šita firma, kad turi skirtingesnių gal įvairesnių spalvų, kurių taip gal lengvai nerasi kitose firmose, sakykime, ar tarp kitų firmų nagų lakų, ar ne. Kalbant apie kainą, tai yra ne patys iš pigiausių nagų lakų, bet nėra ir patys iš brangiausių, man atrodo, Essie ir OPI nagų lakai, bent jau čia yra brangesni negu KL Polish nagų lakai, bet yra ir pigesnių, kaip pažiūrėjau, meksikiečių firmos Bisu, kurie labai puikiai laiko ir be top coat, base coat ir tų visų pagalbų, taip sakant, tai jeigu kažkada pirksiu, tai pirksiu tas spalvas, kurias mano dėmesį labiau patrauks, kurių, gal, sakykime, žinau, kad nerasiu čia arba netaip lengvai rasiu čia tas spalvas ir jeigu jūs esate išbandę šios firmos nagų lakus, tai būtinai pasidalinkite savo patirtimi, savo nuomonę komentaruose, pasidalinkite šiuo filmuku savo socialiniuose tinkluose, kuris tikiuosi jums padės kažkiek, buvo informatyvus, taip sakant, šitas filmukas, užsiprenumeruokite šį kanalą, pakomentuokite, siunčiu daug bučkių, rūpinkite savimi ir pasimatysime kitą kartą kitame filmuke. Iki!